Sveiki gyvi visi automobilių fanai, automobilistai ir visai kitaip prijaučiantis automobiliams. Šį kartą noriu papasakoti apie vieną legendinį automobilį, Mitsubishi Lancer Evolution, tai Tommy Makinen Edition. Tai vat vienas iš eksponatų, šiandieną yra vat šitas gražuolis. Bet šiandien pasakosime ne apie jį, ne apie šitą automobilį, o apie dar vieną, kurį bandame suremontuoti, atrestauruoti ir padaryti šiek tiek geresnį ir gražesnį, negu jis buvo iki šiol. Štai parodysiu to automobilio tam tikras dalis. Jau truputį veiksmas įpusėjęs. Ne nuo pradžių pradėjau filmuoti šitą seriją, bet norėsiu papasakyti, kaip mes tą automobilį remontavome, kaip darėme, kaip kėlėme. Taigi pasiėmėte visi popkornų ir einam žiūrėti, kaip mums seksis atstatinėti legendinį ralio automobilį. Pirmieji darbai, kurie buvo atliekami, tai kėbulo išardymas ir pilnas nusmėlėjimas iki metalo. Štai donoras, štai visokių dalių. Va, balkiukai, visokiai, visą ką, detalės, pusašiukai. Tu kažką restauruojam, kažką darom. Panelis, o štai va į modelis. Modelis nudažytas. Va tiesa, dar šakės, kažkas naujo, kažkas sena, šlangutės naujas. Modeliai. Daroma nauja laidupinė. Tiksliau už senos daro naujesnė. O štai ir stabdžio vamzdėliai. Tiuninguojame. Nes kitokių nėra, tenka gaminti kažką naujo, kažką truputį seno. Tenka lankstyti, daryti angaliukus. Žodžiu, ojoj, darbų čia laukia. Atvamzdėliai sudėti. Naujai. Tai kiek visokio laužo pridėta. Štai modelis. Sveiki dar kartą. Prie kelias dienas ir dabar žiūrėsime, kiek pasistamėjo darbai. Iš tikrųjų yra intensyviai dirbama prie šio projekto. Aš pats nedirbu, dirba meistras. Ir prie meistro nefilmuoju, nes jis labai nemėgsta filmuotis, taip kad ištaikiau momentą, kai jo nėra, pabandysiu jums parodyti, kokie darbai buvo atlikti. Taigi, jau laidų pinė viduje pravedžiuota, bet pas smagiausias dalykas, tai prietaisų panelė įdėta viduje. Vat raudonas skydelis eina, kuris eina tik tai būtent Tommy Makinen Edition automobiliams ir panašiai. Čia po kapoto, kaip sakyt, labai daug kažko tai vizualiai ir nesimato, bet yra vat jau valytuvų išdėti, paimti, įvairios vamzdelis ir kas svarbiausia, įdėtas kondicionierius, kur labai retai galima gauti donorą, kad būtų su kondicionieriumi. Tai vat tokios stakelės. Rinkom greičių dėžę, paskui gal dar parodysiu. Surinktas jau yra ir transferis. Yra nupirkti žibintai, bet žibintą naudosime tik tais reflektorius. Rinksime į originalius korpusus, kad būtų europinio tipo. Ir va taip pat.
žodžiu, darbai pabiškį juda į priekį, bet dar laukia nemažai visokių iššūkių. Sveiki, dragarteliai. Sveikinamės iš garažėlio. Žiūrėti, koks čia truputį bardakėlis vyksta. Štai po truputį kažkokios dalis atsiranda. Vat, vienas kitas rimtas daiktas, greičių dėžė. Amortizatoriai, pusašiai, balkiai, varžtai, biški senų, biški naujų. Ir štai automobiliukas jau turi lempas, turi garso kolonėlės. Panelis. Jau prisukti diržai, klausykit. Kas čia? Turim ir lubas. Taigi, po truputį darbai juda į priekį. Automobilis gan visai įgauna kažkokias tai fragmentus. Kondiškė. Taigi, kokie čia darbeliai dabar vykdami. Prisukamas naujas šakės, štai garlavina vadinama. O ten matosi bakas. Taigi, vaizdas po truputį gražėja, bet labai labai išlėto, aišku. Nepažiūrėsim, kaip atrodo, tai viskas iš apačios. Trachtibiduch. Laikikliukai nauji. Gražu žiūrėti. Oi, bakas kaip blizga. Nauji rankinė trosai. Ir ką, bakas pajungtas. Garlavina pajungta. Žodžiu. Šakės. Tai bus dedamas balkis. Ką, fainiai. Yra ką veikti. Kągi. Dar viena diena. Darbai po truputį eina į priekį. Štai kaip atrodo automobiliukas šiandieną. Jau su spoileriu. Taigi spoileriukas vietoj, bet ne tik spoileris, bet jau ratai vietoje. Jau sudėta važiuoklė galinė. Štai naujas dalis, nauji varžtai. Ir visa kita. Taigi yra renkama po truputį. Štai rankinis. O čia dar kažko trūksta. Ogi trūksta vieno paprasto dalyko. Gi atvešito va, daikto. Tai yra variklis. Šiandien atsinešėm variklį. Kolega prisuko greičių dėžę. Variklis buvo perrinktas ir visas peržiūrėtas, patvarkytas EMV dirbtuvėse. Taigi buvo pakeisti stumokliai, indeklai ir sudėtas naujas tarpinės. Štai visokių čia žaislų. Štai turbina. Čia jo originali turbina, restauruota. Visokios tarpinės, nu žodžio. Truputį po truputį suranda vaizdas. Ir bus matyti, kas čia iš jo išeis. Tai va tiek va žinių. Sėkti toliau. Galinė važiuoklė jau vietoje. Štai surinktas reduktorius. Sudėti pusašiai. Naujos traukės. Stabilizatoriai. Viskas. Čiki piki. Viskas bus nauja, gražu. Oi, kaip lėks. Nauji stabdžių diskai. Dar nėra suporto. Hū.
Tai ką, surenkinėjame amortizatorius. Štai vienas jau surenktas. Dedame naujas atraminis. Bet meistras deda spiruoklę jau. Lidelį pakitėm senas gumas irgi. Įdėjom naujas. Dabar bus viskas super good. Taigi vienas jau surinktas. Lyka kitas. Nesijaudink, tu filmuoju jaudį. Centrą patai. Tik ne bet kaip. Aha. Ir apačia ir viršu, ne? Reikia įstatyti į savo vietas. Vėl su savo padėti. Kaip naujas iš gamyklos praktiškai. Čia jau granai namais. Du gražaliukai. Man žiūrėkit, kaip atrodė senas atraminis. Dabar kaip atrodo naujai. Dar vieną savaitę praėjo, darbai prie Mitsubishi smarkiai pasistumėjo. Prieš tai jau rodžiu, kad yra spoileris, jau stovi ant rato, o štai stovi jau ir ant kitų rato, ant priekinio. Taigi dar nesudėti stabdžių diskai, bet pakeistas kardas, sudėti amortizatoriai ir kas čia dabar, va čia dabar sudėta jau kai kas rimčiau, variklis. Dėtas variklis, čia reikės pakeisti šitą dar plasmasę. Ir žodžiu, greičių dėžė prijungta. Kolonėlė, dar kiekvienos dalis bus keičiamas. Kaip pavyzdžiui, šitas at cilindriukas bus arba restauruojamas, arba keičiamas naujo. Kaip ir matote, galbūt pamatysite, at štai naujos stabdžių žarnelės. Vairo traukės. Guoliai naudė. Ir panašiai. Pabandysiu įlipti duobę ir pafilmuoti iš apačios. Bet bendras vaizdas jau gerėja. Štai kaip atrodo variklis iš apačios. Dar nėra uždėta turbina. Reikia, laukiame tarpinės. Čia bus užkamšyta vamzdelį bus prijungti. Taigi... Įdėtas balkis, įdėta originali vairo kolonėlė, vadinama RS-inė. Ir sudėti pusę šį. Dar nėra kardana, laukiamo kardana, nes pakabinamis guolius naujus užsakymą, tai turim dienų pasirodyti. Štai reduktoris, pusę šį, žodžiu, viskas kaip ir neblogai. Viskas, matote, laikikliukai nauji sudėti blizgą ir ai, dar nėra starterių įdėta, nėra stabdžių suporto. Tik tais šlangelės dabar kol kas kaba. Vairo traukės pajungtas. Žodžiu, automobilis jau rieda, praktiškai trūksta kardano. Supilti apalus, duslintuvas ir galėtų įvažiuoti. Tai aišku, dar bus visokių smulkmenų, nes renkant kažkokio pritrūksto varžto ar dar kažką panašiai, tai su, kaip sakyt, suvalgo laiką tokie dalykai. Nu, bet bendras vaizdas, manau, neblogas.
Tai va, ratai nuplauti, atrodo va taip vat, blizga. Sakė, vienas truputį geltonesnis. Kaip čia atrodo iš kitos pusės? Nu super, pasaka. Ačiū meistrai. Tai ką, ačiū žaliai linijai. Štai ratukai jau sukrauti. Lėkiam toliau. Štai turime keltą variantą. Va tokie va dangteliai eina tomi maklinai. Pažiūrim, kaip jie čia dedasi. Opa. Ir spiroklytę čiupa. Kaip čia man gausi sėdėti. Na ir kaip čia atrodo? Vuolė. Kartais ir man pasiseka. Būtent sėdė. Atvažiavam susirinkti stabdžių, va. Stabdžių meistras. Žodžiu. Vienas stabdis, suportas, kitas. Tuoj vieniojama, žiūrėkit, tokie gražuoliai. Ai, ai, ai. Čia dažykla. Ratlankiu, sakiu. Čia smėliuoja. A mes einam ieškoti stabdžių. Va, ratlankį nudažyti. Sveiki gyvi. Spirgeliuoja. Tiesina. Va, stabdžių suportai dar du. Labą dieną. Kaip nauja, ne? Šitas spalvytė geresnė, ką? Biški, ne biški, normaliai geresnė. Oba, oba. O, koks fainas vairas, net neodinis. Taigi, kokie darbeli šiandien buvo padaryti. Uždėta turbina. Reguliatorius, visa kita, čiučiučiu. Viskas neblogai atrodo, blizga, gražu. Va, radiatorius atgaivintas. Ir kas man labai patinka, tai šitas va, gražiai nudažytas. Žarnas, va, kažkaip išsiparina, bet nieko. Taigi, laukiame kardaną, bus galima išdėti kardaną. O motoras iš jam buvo užkurtas ir pasižiūrėta, kaip jisai dirba, kaip veikia. Labą rytą. Ką, atvažiavom vėl pas meistriukus, kur smėliuoja ir dažo. Ir kągi mes čia turime. Ogi duslintuvą. Duslintuvas yra žiauriai papuvęs, pašutęs. Ir ne kažkaip atrodo, reikia jį atgaivinti. Nežinau, kaip bus su šita vieta. Bet paklausim specų, pažiūrėsim, ką jie mums pasiūlys. Ką, grįžtam prie kardano temos. Turėjom seną kardaną. Turim ne naują, bet su naujais pakabinamais goliais restauruotą kardaną. Tai ką, pasakėlės iš Rusio? Ne iš Rusio, iš Dubės. Ką čia naujo turime? Ogi turime jau vietoje kardaną. Kardaniukas išdėtas. Žodžiu, bus kas su kavelinėlis. Ir ratukus. Žodžiu, kaip ir toliau, viskas juda į priekį. Laukime, kol surinks, perinks stabdžius. Dėsime stabdžius. Tada jau eis daugiau darbai vis prie aplink variklį ir salonas. Aišku, ir dar kėblo dalis. Oi, koks geras kardaniukas. Kokie čia darbai dar papildomai buvo padaryti, taigi statytas radiatorius, kondicionierius, aušinimo radiatorius. Dar laukiame rėmo ventiliatoriaus. Turbinytė jau stovi, gražiai. Dar čia su kondicionierius vamzdėliais truputį yra žaidimo, bet iš principo aplink variklį baigė jau aprinkti viską. Štai siurblys
ACD sterblys arba galinė reduktoriaus, kur valdo stepaus lėgį. Sipūsis skarda ir jis pats visas toks vat nekoks. Bandysim irgi restauruoti. Tai ką, jau nudažė mum ir nudažė, sakau, nusmeliavo ir sirblį. Galim bus rimti. Taigi, turime stabdžius. Pat sudėtos naujos kaladėlės. Ir bus galima jau neužilgą dėti ant automobilio. Nudažyta, viskas padaryta. Vat, naujas kaladės, žodžiu. Viskas atrodo super gerai, super gražiai. Dedam naujas žarneles ir ant automobilio. Ką, duslintuvai. Nusmeliuoti, paruošti procedūrai. Uždėta nauja lankstimova. Reiks dažyt dabar. Tai ką, vėl mes garaže ir žiūrim, kaip toliau vyksta darbai. Taigi, turim uždėtą jau interkulerį. Ir uždėtas jau yra oro filtras ir visas vamzdynas. Štai nauja skarda aušinimo ir kiti bakeliai. Bet didžiausias pakitimas jau turime sudėtas duris. Salonas jau apšypkės yra. Ir panašiai sudėta. Bet turim vieną problemą. Skyrėsi, matote, dažai. Jaučiu, kad teks dar kartą dažyti automobilį. Kažkuria tai vieta, kad šitaip skirtis negali. Ir vėl papildomi kaštai ir išlaidos. Tai ką, jau uždėtas duslintuvas. Štai visas jinai prieki. Ir va tenai va. Nauja lankstimova. Žodžiu, o kas čia? O čia jau pradėjo dėti sirblį, kuris valdo galinį reduktorių. Tai va vamzdėliai. Kažką reikia suveikti su vamzdėliais ir pajungti, kad vyktų AIC.